Kibernetinis saugumas dirbtinio intelekto amžiuje. Ar žinote, kaip apsisaugoti? Augančios kibernetinės grėsmės. Kodėl dažnėja kibernetinės atakos? Nusikaltėliai tampa vis labiau įgudę. Dirbtinis intelektas suteikia naujas galimybės apgauti. Auga internete prieinamų duomenų kiekis. Atakos vis labiau automatizuojamos ir lengviau atkartojamos. Patogumas, kurį suteikia virtuali erdvė, turi savo kainą, vis didėjančias rizikas mūsų duomenims, privatumui ir finansams. Pirmieji žingsniai į saugumą. Kaip apsaugoti savo paskyras? Paskyros saugo daug jautrios informacijos ir dažnai tampa taikiniu. Slaptažodžiai išlieka pagrindinė prisijungimo priemonė. Papildomi saugumo mechanizmai smarkiai sumažina riziką. Kodėl slaptažodžiai tokie reikšmingi? Net 81% duomenų nutekėjimų įvyksta dėl silpnų ar pavogtų slaptažodžių. 59% žmonių naudoja tą patį slaptažodį keliose paskyrose. Kovojame nebe prieš pavienius nusikaltėlius, o prieš vis labiau sofistikuotus spėliojimo algoritmus ir dirbtinį intelektą. Stiprus slaptažodis – pirmasis gynybos barjeras. Stiprus slaptažodžiai neapsaugo nuo visko, bet saugo nuo dažniausių atakų, todėl svarbu juos parinkti atsakingai. Naudokite ilgesnius slaptažodžius – 12-16 simbolių. Venkite žodyno žodžių ir asmeninės informacijos. Kiekvienai paskyrai unikalus slaptažodis. Jei sunku prisiminti, naudokite slaptažodžių tvarkyklę. Kas yra slaptažodžių tvarkyklė? Tai programėlė, kuri vienoje vietoje generuoja ir saugo visų jūsų paskyrų slaptažodžius, bei automatiškai už jus užpildo prisijungimo duomenis visose įrenginiuose. Jums tai reikės saugiai pasižymėti pagrindinį master slaptažodį. Kokie slaptažodžių tvarkyklės privalumai? Nebereikia atsiminti dešimčių slaptažodžių. Naudoti stiprius ir unikalius slaptažodžius tampa praktiška. Automatinis užpildymas taupo laiką. Kai kurios tvarkyklės įspėja apie nutekėjusius slaptažodžius. Kokius įrankius galite rinktis? Bitwarden, Padlock, NordPass. Visi šie įrankiai yra patikimi ir nemokami arba turi nemokamus planus. Slaptažodžiai saugomi užšifruoti. Net pats paslaugos teikėjas jų nemato. Galima naudoti per naršyklės įskiepius ir programėles telefonuose. Papildomai galima įjungti 2 faktorių autentifikaciją, kad apsauga būtų dar stipresnė. Rekomenduojame Bitwarden. Tai saugus, pilnai nemokamas ir patogus pasirinkimas. Kas yra 2 faktorių autentifikacija? Tai papildomas saugumo sluoksnis prisijungiant prie paskyros. Be slaptažodžio reikia dar vieno patvirtinimo. Todėl net ir nutekėjus slaptažodžiui, prieiga tampa daug sunkesnė. Įvedate prisijungimo vardą ir slaptažodį. Sistema paprašo antro žingsnio – kodo ar patvirtinimo. Tik po abiejų žingsnių suteikiama prieiga. Papildomi autentifikavimo būdai. SMS arba elektroniniu paštu gaunamas kodas – paprasčiausia, bet silpniausia. Autentifikavimo programėlės – Google Authenticator, Authy, Microsoft Authenticator. Biometrika – pirštų atspaudas, Face ID. Fiziniai raktai – pavyzdžiui, YubiKey – patikimiausia, bet rečiausiai naudojama priemonė. Rekomendacija – rinkitės autentifikavimo programėlę. Ji saugesnė už SMS ir paprasta naudoti. Kaip įsijungti 2 faktorių autentifikavimą? Įsidiekite autentifikavimo programėlę telefone. Eikite į paskyros saugumo nustatymus, pavyzdžiui, Google ar Facebook.
Įjunkite dvigubą autentifikavimą ir susiekite su programėle. Prisijungdami įveskite sugeneruotą kodą. Stiprus slaptažodžiai, slaptažodžių tvarkyklės ir 2 faktorių autentifikacija. 3 paprasti žingsniai, galintys užkirsti kelią daugumai paskyrų nulaužimo. Pavojai tykantis internete. Kas yra phishing? Phishing tai apgaulė, kai sukčiai apsimeta patikimų siuntėjų ir bando išvilioti prisijungimo duomenis, mokėjimo kortelių informaciją ar kitus asmeninius duomenis. Kaip veikia phishing atakos? Sukčiai apsimeta patikimų siuntėjų – bankų, elektroninė parduotuvė, kolega. Ataka gali ateiti keliais kanalais iškart – elektroniniu paštu, SMS ar socialiniuose tinkluose. Naudojamos netikros nuorodos ar domenai, panašus į tikrus. Dirbtinis intelektas leidžia kurti daug įtikinamesnes, sunkiau atpažįstamas atakas. Kaip atpažinti phishing atakas? Patikrinkite siuntėjo adresą. Ar jis tikrai oficialus? Užveskite pelės žymeklį ant nuorodos ir pasižiūrėkite, kur ji veda. Neatskleiskite slaptažodžių ar asmens duomenų elektroniniu paštu. Jei kyla įtarimų, pasitikrinkite oficialiais kanalais. Atkreipkite dėmesį į rašybos klaidas, keistą stilių ar netikėtus kreipinius. Tai dažni sukčių požymiai. Kas yra ransomware? Ransomware tai kenkėjiška programa arba virusas, kuris užrakina jūsų failus ir reikalauja išpirkos už jų atkūrimą. Kokią žalą gali sukelti ransomware? Finansiniai nuostoliai, išpirkos sumos ir veiklos sutrikimai. Duomenų praradimas. Failai gali būti nebeatkuriami net sumokėjus. Reputacijos smukimas. Prarandamas klientų pasitikėjimas. Teisinės pasekmės. Baudos už duomenų apsaugos pažeidimus. Kaip plinta ransomware? Užkrėsti elektroninių laiškų priedai ar nuorodos dažniausias patekimo būdas. Kenkėjiškos svetainės ir atsisiuntimai. Virusas pasislepia netikrose reklamose ar failuose. USB laikmenos. Virusas persiduoda tarp įrenginių. Nesaugus tinklai, pavyzdžiui, viešas Wi-Fi, suteikia galimybę įsilaužėliams įrašyti virusą. Kaip apsisaugoti nuo ransomware? Reguliariai darykite atsargines duomenų kopijas. Nuolat atnaujinkite operacinę sistemą ir programas. Naudokite patikimą antivirusinę ir ugniasienę. Būkite atsargus su laiškų priedais ir nuorodomis. Nepasiduokite išpirkos reikalavimams. Net sumokėjus nėra garantijos, kad failai bus atkurti. Ką daryti, jei užklupo ransomware ataka? Jei gavote išpirkos žinutę, pasitikrinkite jos tekstą ar kriptovaliutos piniginės adresą internete. Galbūt tai jau žinoma ataka. Deja, kai failai užkoduoti, jų dažniausiai atkurti be atsarginių kopijų beveik neįmanoma. Svarbiausia priemonė nuo ransomware visada išlieka prevencija. Pagrindinės taisyklės, kurios padeda apsisaugoti. Tikrinkite siuntėją ir nuorodas prieš spustelėdami. Venkite įtartinų elektroninių laiškų priedų. Įjunkite 2 faktorių autentifikaciją. Reguliariai atnaujinkite sistemas ir programas. Darykite atsargines duomenų kopijas. Viešai jungdamiesi naudokite VPN. Asmeninė informacija internete. Kas laikoma asmeninė informacija? Personal Identifiable Information. Trumpinys PII. Tai duomenys, pagal kuriuos galima atpažinti konkretų žmogų. Tai gali būti tiesioginė, vardas pavardė
adresas, asmens kodas, paso numeris, telefono numeris, elektroninis paštas. Netiesioginė – IP adresas, įrenginio identifikatorius, naršyklės fingerprint, vietos duomenys, elgsenos pėdsakai. Kokie kyla pavojai? Netinkamai apsaugoti duomenys gali būti pavogti ir parduoti tamsiajame internete, panaudoti tapatybės vagystėms ar finansiniam sukčiavimui, sukelti reputacijos ar privatumo praradimą. Daug žmonių neįvertina, kiek asmeninės informacijos jie palieka internete. Reali grėsmė – duomenų nutekėjimai. 2019 metais įvykęs Collection No. 1 atvejis atskleidė 773 milijonus elektroninio pašto adresų ir 21 milijoną slaptažodžių. Daugelis žmonių net nežinojo, kad jų duomenys paviešinti. Informacija buvo panaudota kibernetinėms atakoms, šantažui ir tapatybės vagystėms. Patikrinkite savo elektroninį paštą svetainėje haveibeenpwned.com ir įsitikinkite, ar jūsų duomenys nėra nutekėję. Pavyzdys iš Lietuvos. Grožio chirurgijos nulaužimas. 2017 metais įsilaužta į klinikos duomenų bazę. Pavogta daugiau nei 22 000 pacientų duomenys, įskaitant asmens kodus, adresus ir net intymes nuotraukas. Pacientai patyrė šantažą, grasinimus, emocinę žalą. Visi duomenys vėliau paviešinti tamsiajame internete. Įtariamieji sulaikyti ir patraukti baudžiamąją atsakomybę. Kokios pasekmės laukia nusižengėlių? Administracinės baudos. Pagal BDR įmonėms gali siekti iki 20 milijonų eurų arba 4% nuo metinių pajamų. Baudžiamoji atsakomybė už neteisėtą informacijos rinkimą, panaudojimą ar šantažą. Teisiniai ieškiniai. Galima būti patrauktam atsakomybėn už privataus gyvenimo pažeidimą, reputacijos suteršimą ar emocinę žalą. Kaip apsaugoti savo asmeninę informaciją? Nesinaudokite tuo pačiu slaptažodžiu keliose paskyrose. Įjunkite 2 faktorių autentifikaciją. Ribokite, kokią asmeninę informaciją skelbiate socialiniuose tinkluose. Visada tikrinkite svetainių saugumą prieš įvesdami duomenis. Naudokite slaptažodžių valdiklius ir VPN. Atminkite, skaitmeninis pėdsakas yra ilgaamžis ir net smulkmena gali jus išduoti. Programinės įrangos saugumas. Kas yra programinės įrangos saugumas? Tai priemonės ir įpročiai, kurie padeda apsaugoti programas nuo pažeidžiamumų, virusų ir neteisėto naudojimo. Programinės įrangos saugumas užtikrina, kad jūsų duomenys, įrenginiai ir kasdienis darbas liktų saugus. Autorinės teisės ir programinė įranga. Galimi programinės įrangos licenzijų tipai. Komercinė turi būti įsigyta su galiojančia licenzija. Atvirojo kodo leidžia naudoti, keisti ir platinti pagal licenzijos sąlygas. Pavyzdžiui, GPL, MIT. Nemokama, freeware, galima naudoti be mokesčio, bet ne visada galima keisti ar platinti. Kas nutinka pažeidus licenzijas? Naudojant nelegalią ar piratinę programinę įrangą, galima sulaukti ne tik techninių problemų, bet ir teisinių pasekmių. Keletas iš pažeidimų pavyzdžių. Nelegalus programų kopijavimas ar naudojimas. Piratinės versijos platinimas. Licenzijos sąlygų nesilaikymas. Kibernetinės higienos principai. Reguliariai tikrinkite kompiuterį antivirusinę programą, šalinkite nereikalingus ir laikinus failus, nuolat atnaujinkite operacinę sistemą ir programas, darykite atsarginės duomenų kopijas. Naudokite stiprius slaptažodžius ir 2 faktorių autentifikaciją. Ribokite administratoriaus teisės, suteikite tik tada, kai būtina.
Programinės įrangos saugumas – tai kasdienis įprotis, o ne vienkartinė užduotis. Tik nuo mūsų atsakingo elgesio priklauso, ar išvengsime techninių ir teisinių pasekmių. Socialinių tinklų naudojimas. Socialiniai tinklai suteikia galimybę dalintis akimirkomis su pasauliu, bet kartu atveria duris privatumo pažeidimams, dezinformacijai ir kitoms kibernetinėms grėsmėms. Kokie pavojai slypi socialiniuose tinkluose? Privatumo pažeidimai – asmens duomenų rinkimas ir naudojimas be sutikimo. Kibernetinės patyčios – žalingas elgesys, galintis paveikti psichologinę sveikatą. Priklausomybė – nuolatinis naudojimas mažina produktyvumą ir trikdo kasdienį gyvenimą. Dezinformacija – klaidinančios žinutės, formuojančios neteisingą nuomonę ar elgesį. Jungtinių Amerikos valstijų nuomonės formuotoja Viktorija Peres per kelionę į Europą prarado brangius aksesuarus ir papuošalus. Vagis pasinaudojo tuo, kad iš jos atostogų įrašų buvo aišku, jog namai liko tušti. Ką atskleidžia nuotraukos ir video? Net ir nekaltos nuotraukos gali išduoti daugiau, nei manote. Gyvenamosios vietos požymis, namų numeriai, aplinka, vietiniai ženklai, transporto priemonių valstybinius numerius, buvimo laiką, paros metas, šešėliai, įvykio kontekstas, socialinį ratą, draugai, kolegos, vaikai, materialinį statusą, technika, turtas, vertingi daiktai. Kaip valdyti socialinių tinklų rizikas? Reguliariai peržiūrėkite ir atnaujinkite savo paskyros privatumo nustatymus. Jei susidurėte su kibernetinėmis patyčiomis, praneškite apie pažeidimus ir blokuokite skriaudėjus. Ribokite laiką socialiniuose tinkluose. Tai padės išvengti priklausomybės ir išlaikyti balansą. Pasitelkite filtrus ir kitus įrankius, kad sumažintumėte žalingo turinio ir dezinformacijos kiekį. Saugaus tinklo praktikos. Pagrindinės grėsmės jungiantis prie viešo Wi-Fi. Duomenų perėmimas. Įsilaužėliai gali stebėti jūsų naršymą, perimti slaptažodžius ar informaciją. Netikri tinklai – Evil Twin. Sukuriami tinklai atrodantis kaip oficialūs, kad išviliotų duomenis. Kenkėjiškos atakos. Per nesaugų tinklą gali būti įrašyta žalinga programinė įranga. Informacijos nutekėjimas. Rizika prarasti prisijungimus, bankininkystės duomenis ar kitą jautrią informaciją. Kaip saugiai naudotis viešais tinklais? Prisijunkite tik prie patikimų slaptažodžių apsaugotų tinklų. Nevykdykite jautrių operacijų, pavyzdžiui, bankininkystės, naudodamiesi viešu tinklu. Visada tikrinkite, ar svetainės naudoja HTTPS. Naudokite VPN, kad visas srautas būtų užšifruotas ir apsaugotas. Kas yra VPN? VPN – Virtual Private Network – sukuria užšifruotą ryšį tarp jūsų įrenginio ir interneto. Kodėl verta naudoti VPN? Jūsų duomenys lieka paslaptyje, net prisijungus prie nesaugaus tinklo. Interneto paslaugų teikėjai ar svetainės negali matyti jūsų naršymo istorijos. Galite apeiti geografinius apribojimus ir pasiekti ribotą turinį. Saugus tinklo naudojimas ir VPN – tai paprasti įpročiai galintys apsaugoti jūsų duomenis ir privatumą kiekvieną kartą jungiantis prie interneto. Pabaiga. Ką sužinojote? Per šį vaizdo klipą aptarėme, kaip maksimaliai apsaugoti savo paskyras, kaip apsisaugoti nuo phishing ir ransomware, kaip apsaugoti savo asmeninę informaciją, kaip atpažinti ir naudoti saugią programinę įrangą,
kaip saugiai naudotis socialiniais tinklais, bei kaip saugiai naudotis viešais Wi-Fi tinklais ir VPN. Dėkojame už dėmesį. Atsakingas elgesys internete – tai geriausia apsauga. Bendrai finansuoja Europos Sąjunga.